Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekskursija su Gabija. Labadiena, prie mikrofono Gabija Lunevičiūtė. Na, o šiandieną į Vilnių žvelgsime per fotoaparato objektyvą. Ir šioje kelionėje mus lydės Audronė Ranonytė, vilnietė, žurnalistė, gidė atradusi fotografiją. Na ir Audronė, Vilniuje iš tiesų gyvenate visą savo gyvenimą, na jeigu išmestume tuos laikotarpius, kada teko keliauti arba dirbti arba su misijomis būti užsienyje. Ir pradėsiu šiek tiek iš toliau. Kaip atsimenate savo vaikystės miestą? Kada jūs, Audronė, buvote maža, koks tas miestas buvo jūsų atsiminimuose? Labą dieną, tai tikrai atsimenu Vilnių labai, tiesiog vaikystę savo atsimenu, nes visą vaikystę mano praėjo Vilniuje, kai aš gimiau, jau mano tėvai studentai studijuodami Vilniaus universitete gyveno jau senamiesti, na ir niekur aš iš tiesų iš to senamiesčio nepabėgau, visą gyvenimą tenais gyvenau ir dabar gyvenu, biškį pakeičiau vietą iš Vokiečių gatvės, kur tėvai tebe gyvena, persikrausčiau Švento Stepono ir taip ir sukuosi tam savo numylėtam senamiesti. Na, iš tiesų, tai tų mano specialybių tai tikrai yra nemažai, todėl kad ir amžius palyginti toksai, kur jau spėjau nemažai vietų padirbėti. Na, žurnalistė, tai atidirbau 12 metų verslo žiniose, labai tuo esu patenkinta ir labai labai džiaugiuosi. Buvo kažkoks fantastiškai geras laikas, atėjau tenais į patį kūrimąsi laikraščio, kur iš tiesų visko mokėmės ir tame tarpe mokėmės ir fotografuoti, arba ne mes mokėmės fotografuoti, bet mūsų redaktorius kvietė į tokius fotografijos kursus, kuriame fotografai, redaktoriai aiškino, kokia ta turi būti vaizduojamoji medžiaga, kokia ta turi būti spaudos fotografija, kad ji būtų patraukli skaitytojui, kad skaitytojas iš karto atkreiptų dėmesį. Nuo verslo žinios priklauso bonierų šeimai švedam ir fotografijai, tai jie iš tiesų tai vaizduojamajam pasakojimui skyrė nepaprastai didelį dėmesį. Tai va, galima jau sakyti, kad čia buvo toksai vienas etapas. Susijęs su fotografija. Susijęs su fotografija, taip. O iš tiesų, tai fotografuoju irgi nuo pat mažens, nes ir tėvukas mano ir dėdė fotografavo. Tai aišku, beaugdama po truputį tik įstraukiau jau, kai jau tėvukas padovanojo man fotoaparatą juostinį, jau nebebijojo, kad jam ką nors padarysiu ar sugadinsiu, tai tada įstraukiau fotografuoti. Na, o prieš tai, tai žinoma, dar ir išlandžiojau aplinkinius ir kiemelius ir statybas. Iš tiesų, kai augau, tai buvo daugybė statybų aplinkų ir daugybė griuvėsių. Čia Vokiečių gatvėje. Vokiečių gatvėje aplinkui. Taip, mes nulėkdavom ir į Salomėjos Nėries mokyklos teritoriją, tenais slakstydavom ir tai ten po tos griuvėsius. Taip, ir prie universiteto. Iš tiesų, tai aš dabar jau tiksliai nebežinau, nebegaliu jau taip labai pasakyti, kur ten ką griovė ir ką statė, bet iš tiesų tai daug labai naujų namų pastatyta. Na, galbūt įdomu bus man toks pasakyti tai, ir man iš tiesų yra įdomus toks faktas, kad aš atsimenu, kas buvo vietoj sinagogos. Čia mes kalbam apie didžiąją sinagogą. Vokiečių gatvės tame kieme, taip, kur dabar taip, darželio pastatys. Kur dabar rusų darželis. O mūsų įėjimas... Ten dabar rusų darželis? Na, dabar bet jau ten ne, jau dabar seniai iškėlė rusų darželis, jisai buvo, jį statė sovietmečiu, jisai visą laiką tenais buvo sovietmečiu rusų darželis, nu, paskui gal kurį laiką po nepriklausomybės jau tas pastatas gal ir stovėjo nenaudojamas, paskui įrengė Vytės Nemunėlio mokyklą, dabar yra ten menininkai įsikūrę, turi savo dirbtuves, nu, ir šalia lygiagrečiai vyksta archeologiniai kasinėjimai. Nu va, o aš atsimenu,
tokį kalną, kalniuką. Man kaip vaikui, dar neinančiam tikriausiai į mokyklą, tai atrodė visai nemažas tas kalnas. Ir ant to kalno viršaus stovėjo tokia būdelė medinė. Nu, pašiūrė tokia susidėti, sakysim, kokiam ten šluotom ar kastuvam. Ir aišku, tėvai griežtai draudė lipti ant to kalno. Ir mes kažkaip tai klausėm. Visi laiptiniai buvo visiškai nemažai vaikų, mergaičių daugiausia, aplinkui irgi. Ir mes kažkaip tai klausėm, nelipom tenai. Tėvai, aišku, neaiškino, nei kas ten buvo, nei kodėl negalima lipti. Aš įsivaizduoju, kad jie bijojo, kad jeigu prasivers kokia kiaurymė ir mes nukrisim tenais, nes kažkaip tais matyti, tik tais buvo užpilta ten žemėm tas pastatas, o gal jau jisai buvo jo ir sugriautas ir žemės paskui kažkokios tai ar nuolaužos užpiltos, paliktos. Na va, bet viena žiemą, kai šalta buvo, jau tada matyt nebebijojo, kad žemė prasivers, nes buvo suledėjusi, sušalusi. Tai mes važinėjom rogutėm nuo to kalniuko. Ir aš taip atsimenu, tik leidžiuosi rogutėm į Gaono gatvę dabartinę ir matau, atvažiuoja žiguliukas, matau, atvažiuoja mašina ir aš negaliu niekaip sustabdyti, nei nuvirsti, nei kojom, nei rankom. Net spalvą atsimenu tą žiguliuką, toks kažkoks melsvas. Mm-hmm. Nu ir ką, ir ačiū Dievui, kad aš aišku išvažiavau į gatvę, bet ačiū Dievui, kad jisai sustojo. Tai va toksai labai ryškus atsiminimas iš vaikystės. Nes baisu buvo, dėl to ir atsimenat taip aiškiai. Taip, tikriausia tas toksai šokas, kad nieko negali padaryti. Dabar ko gero bandyčiau verstis nuo tų rogučių, bet vaikas mažas, vaikas dar prieš mokyklą, tai matyt nesugalvojau. Tai čia dabartinė turbūt žydų gatvė negalona matyti. Aš manau, kad tiksliai nežinau, bet tą gatvę, kur stovi Gaono biustas dabar. Žydų ten gatvė. Ten žydų. Nu, tai va, tada žydų gatvė. Na, tai va, tai tas mano gyvenimas senamesti ir kilęs pažinimas senamesčio ir meilė senamesčio ir taip ir iš ten ir atsirado ir taip ir liko visą gyvenimą. Ir paskui jau, kai galėjau rinktis, ar galiu kažkur kitur būtą pirkti, ar nuomuotis, ar tai net iš tiesų ir minties nebuvo, niekur kitur ir nenorėjau. Tai tiesiog Švento Stepono jau kilo tas rajonas gražėjo šiek tiek, buvo dar pigesnis negu visi kiti, tai ten ir įsikūriau. Na, o paskui studijų metais, tai kalbos nėra su draugiam, tengi irgi vaikščiodavom aplinkui, po visokius kemelius, tiesa, šuniukus visuomet auginam su seserė, tai to šunis vedžiodavom visur ir Gedimino aikštė ir Bernardinų sodė, nu tada jaunimo sodė ir kitoj pusėj Vilnelės ir šumparkį ir kur tik nori. O šumparkis kas čia dabar yra? Prezidentūros kiemas dabartinis. Tai tais laikais, dar kai mokiausi mokykloje, gal jau ir studijų metais, tai buvo tiesiog toksai apleistas visiškai kiemas. Man atrodo, tenais buvo tam pastate, rūmose, viskupų rūmose buvo tuo metu menininkų rūmai. Taip. Jo, buvo, atsimenu, gal kavinė kažkokia iš šono, menininkų rūmai, aikštininkai kažkokios tai erdvės salės, o tas kiemas, tai jisai buvo toks nesutvarkytas, toks apleistas, atsimenu, ratais, su komratu maždaug kaip mokykloj koridoriais. Ir taip vedžiodavom to šunis. Ateidavo ir žmonių, dabar mes išpažindavom. Atsimenu tą šumparkio pavadinimą ir kiek man dabar iš atminties sugrįžta, kiek žmonės yra pasakoja, kad ten, na, kartu su tuo apleistumu ateina ir tamsa tenais, ir kad ten ir pagerimai, ir visokie ten užsiėmimai suaugusių žmonių toje tamsoje vykdavo. Ir va dabar atsimenu, laidoje viešėjas kunigas Julius Sasnauskas yra sakęs, kad jis pirmą kartą nusigėrė tame šumparkyje, taip. Kai jam buvo 8 metai, man atrodo. 8, jau pamažak. Taip, tikrai tenais buvo, nebuvo taip, kad labai drąsų vaikščiot, bet mes tada turėjom tokį didelį, palyginti didelį šūnį, pūdelis toks buvo karališkas pas mus ir toksai nelabai, pakankamai toksai piktas, jisai galėjo ir aploti žmonės, tai žmonės ir privengė. Paprastai dviese vedžiodavom, su draugiam, su drauge, tai ir
Nu ir tas, ta drąsa va, taip ir būdavo. Iš tiesų, aš net nežinau, kai tamsu, tai gal net ir drąsiau būdavo, nes tavęs nematydavo, nežinodavo, kas tenais vaikšto ir irgi prisibijodavo. Nu, taip pat taip, kaip iš tiesų visais laikais sovietmetį ypatingai visą laiką saugodavaisi ir galvodavai, kur eini ir su kuo eini ir kas tave saugo ar ir taip toliau ir panašiai. O koks pudelio vardas buvo? Pilypas. Pilypas? Taip. O, Pilypas sargybinis geras buvo, Pilypas, kaip suprantu. Taip, na, tada buvo. Persikraustėte į Stepono gatvę, ten, kaip suprantu, jau nemažai metų gyvenate. Taip, nemažai metų. Ir ta Stepono gatvė iš tiesų yra labai įdomi. Ta prasme, net aš atsimenu savo vaikystės tą Stepono gatvę ir kaip jinai atrodo dabar, tai čia kaip man atrodo diena ir naktis. Bet yra tikrai tokių labai ir įdomių, ne kiekvienam pastebimų dalykų esančių Stepono gatvės kiemuose. Šiaip gal tiesiog įdomu būtų sužinoti ar kažkaip priminti, kad Stepono gatvė tai buvo vienas pagrindinių kelių patekti į Vilniaus miestą, būtent iš tos pusės ir Stepono gatve atvykdavo patys kilmingiausi miesto lankytojai, jau prie visų šventųjų bažinyčios, na jau žengė į miestą, dažnai užsukdavo ją, nes tai pirmoji bažinyčia jau miesto teritorijoje. Jo, prie bet, tų vartų. Jo, prie tų buvusių rūdininkų vartų, bet pasakiau jau, ar ne, kad Stepono gatvės kiemuose visokiausių įdomybių, tai Audronė turbūt žinot, apie ką aš kalbu. Tikriausiai žinau ir dabar, aišku, tie kiemai užsidarė, žmonės užsidarė. Aš tikrai ne ilgai jau ten gyvenu, anksčiau tai buvo... Galiu pasakyti, kad dabar labai džiugu, nes kontingentas keičiasi. Anksčiau tikrai buvo toksai skurdus tas rajonas, dėl to jis ir buvo pigus. Bet ačiū Dievui išsikėlė tie tokie pikčiurnos, sakysim. Aišku, ne visi, kai kurie liko, bet tie, kurie liko, irgi derinasi ir stengiasi, sakysim, gal irgi susitvarkyti ir gražiau gyventi, nes visiems yra maloniau, gražiau gyventi. Na va, o dabar iš tiesų atsikėlė daug jaunų žmonių, kurie organizuoja ir visokius ten. Tenais bendrystės, bendravimus, bendrus užsiemimus ir taip toliau, tai tas irgi labai yra labai džiugina. Na, o aš iš tiesų, tai, nu, ten fotografavau ir nuo to kalno tokio užlipus tenais. Vadinamojo gėlių kalnelio? Gėlių galbūt kalnelio, kažkas anksčiau vadino gal kartuvių kalno. Man atrodo, kad yra ir toks pavadinimas, reiktų pasitikslinti, gal į 100% negarantuoju, bet iš tiesų man dar labiau būtų įdomu ir aš vaikščiojau ir dar sakiau, eisiu vaikščioti už Kauno gatvės, iš Švento Stepono gatvę, kuri yra už Kauno gatvės, dar toliau link stoties, todėl, kad tenais yra... Kaip čia dabar pasakius, kai paskutinį kartą buvau, tai dar mažiau sutvarkyta, mažiau yra uždarų kiemų, yra tokių pereinamų kiemų daugiau, kur vienur į vienoj gatvėj įeini, visai kito išeini ir tą prasme tai yra daug įdomiau, yra tokių visokiausių ir likusių pastatų įdomių, aišku, yra ir apleistų daugiau, ir visokių sandėliukų dar medinių išlikusių, ir šiaip apleistų, ir su grafičiais, visokiais išdažytų, įdomesnių. Tai va, tai man sakyčiau, į tą pusę netgi būtų įdomiau nueiti ir fotografuoti, nes kalbos nėra, ten irgi nebeliks greitai dabar tos autentikos, tokios likusios, ko gero, na, ne tik gali nusovietinės, tai tikrai, nes niekas ten nelabai galėjo tvarkytis, bet tikriausia tą autentiką likusi iš dar anksčiau. Carinių metų. Dar jo iš carinių laikų, nes sovietmečių tai žmonės, nu, kažkiek galėjo tvarkėsi, bet matyt vis tiek ne viskas sugebėjo ten patys pasidaryti, ne viskas buvo leidžiama ir taip toliau ir panašiai. Tai va, liko tokių visiškai nesutvarkytų, negražių iš tiesų galima gal pasakyti vietų, bet kurios yra labai įdomios ir kurios tikrai išnyks. Ir iš tiesų man ir įdomus Vilnius. Grožis tai niekam nepamaišo, visuomet labai gražu fotografuoti, gražų vaizdą, gražus vaizdas tai aišku nuo mūsų bažnyčių, visų nuo kalnų, nuo iš kalnų parko vaizdai, Švento Jono, varpinės, tai jau čia tikrai mėgstu
užlipti į, ir tą pačią Gedimino bokštą tą patį irgi. Tai tikrai labai pasiimu plačią kampį objektyvą, prisitraukiu, labai mėgstu detales ir tada gaunasi tas gražusis Vilnius. Bet ir taip, pastaruoju metu pradėjau fiksuoti tai, kas yra. Ir pavyzdžiui, nuo, dabar galvoju, gal Bernardinų bažnyčios palėpės fotografuojant, tai tikrai nepaprastai gražus stogai, gražus bažnyčios bokštai, kryžiai ir tik truputį pasisuki ir toksai stiklinis bokštas, toks stiklainis ir iššoka ir sugadina absoliučiai visą vaizdą. Man sugadina ir tikriausia gal daugumai, tačiau gal kažkam tai ir patiktų dabartinis miestas, va štai kontrastai matosi, štai tokie. Tai jau kažkoks tai kontrastas atsiradęs, bet iš tiesų nelabai tenais gražiai atrodo tas stiklinis išlindęs stiklainis, tas bokštas, nes čia pat iš karto atsimenu, kad anksčiau architektai, mano draugai visi architektai, sesuo architektai, jos vyras architektas, žodžiu, dažnai klausiausi architektų įvairiausių pokalbių. Tai anksčiau tikrai buvo tas aukštingumo reikalavimas Vilniui, labai jautriai stengiasi žiūrėti į šituos klausimus, stengiasi, kad tikrai nebūtų per aukšti pastatai ir tuo labiau senamesti, kad tie stikliniai pastatai neužgoštų senamesčio. Va, pavyzdžiui, nuo Šeškinės kalno, tai dabar nebematai senamesčio, nes matai tą stiklinį tokį bokštą, kuris, aišku, labai seniai jau pastatytas. Na tai ką, tai priprantam jau gal ir prie to naujo centro kitoj Neries pusėj, žiūrint nuo senamiesčio, ir irgi gali jisai įdomus, duok dieve, ir o man tai iš tiesų svarbiausia, kad būtų dar ir įdomus naujieji pastatai. Reikia statyti, be abejo, miestas vystosi, svarbiausia, kad nebūtų greunamas, tai aš vis dėlto už tai. Bet jūs tada, kada vaikščiate po miestą su fotoaparatu ir žvelgiate į miestą pro objektyvą, tai ar aš teisingai suprantu, kad tikrai stengiatės, na, tik fiksuoti tai, kas dabar yra, bet klausimas, ar bus rytoj? Aš nežinau, tikriausia neturiu tokios minties. Tiesiog fotografuoju tai, ką matau. Ir iš tiesų man labiau, vat, kaip ta spaudos fotografija, man priimtinesnė, papasakoju, gal nuo tų laikų, reportažas man įdomesnis. Aišku, aš mokiausi pas daugybę mokytojų, va čia eidama į laidą pabandžiau suskaičiuoti, tai gal kokius 5 suskaičiavau, pas kitus net po kelis kartus mokiausi. Tai yra paprasti tokie kursai kelių dienų. Sakysim, tai visko mokiausi, ne tik reportažo, ne tik spaudos, gal atvirkščiai, gal daugiau portretų, netgi, sakysim, šviesos meno tokio fotografijoj, galbūt pastatymo, istorijos kūrimo, ir tai irgi yra viskas labai labai įdomu. Bet ko gero, man vis dėlto artimiausia yra va ta tokia fiksavimas momento, ta tokia reportažinė fotografija. Mhm. Man įdomu, kaip miestas gyvena, kaip žmonės gyvena, galbūt net gatvės fotografija yra įdomi, nors aš nesu tokia, kaip čia pasakius, drasi ir akiplėša, ko reikia gatvės fotografui iš tiesų. Na, bet kai vaikštinėjai su bendraminčiais ir visi turi fotoaparatus ir fotografuoja, tada vėl visai kitaip jautiesi ir tada gali fotografuoti ir tą gatvės fotografiją, gaudyt kažkokius tai įdomius momentus. Audronė, mes iš tiesų susipažinom, pabandžiau prieš laidą pagalvoti 2015 metais vienoje pirmųjų mano ekskursijų po savaitgalio ekskursijų vėliavą ar pavadinimu. Ir jūs tą kartą atėjote į ekskursiją su savo nūkų. Aš dar taip atsimenu, žiūrėjau ir svarščiau, ar čia jūs esate to vaiko mama ar močiute. Jis tuo metu buvo trečiokas ir jis daug ten papasakojo man tarpuose savo visokiausių nutikimų tarp mano pasakojimų. Na, dabar jau kiek čia metų praėjo, 7, jau Mykolas yra tikrai labai rimtas paauglys, bet jūs tikrai ne vieną kartą jį esate vedusis ir ekskursijas, aš įsivaizduoju ne tik į mano kažkokias, tai bet ir kitur, gal ir į muziejus, gal ir į parodas.
Pavyzdžiui, dėl ko jūs, va, kaip močiutė, va šitaip tą vaiką vedžiojotės visur? Nu taip, aš kuo stengiuosi, kiek tik galiu, kiek kada jisai klausė, kada jam buvo įdomu ir dabar dar iš paskutiniųjų stengiuosi, nes jau paauglys, aišku, jau jisai ir nebenori. Kiti interesai truputį bet, ir kiti interesai, bet dabar turiu visai prigalvoti, prikalbinti jį, susitarti. Tiesiog manau, kad taigi reikia supažindinti vaiką su viskuo iš tiesų. O jau ateity vaikas pats pasirinks, kas jam įdomu, kas jam neįdomu. O pabūti, pavaikščioti po miestą, dar niekam nepakenkė, paklausyti pasakojimų, nežiūrint to, gal jisai ir per mažas buvo, ne viską suprato, bet jam vis tiek kažkas tai užsifiksavo. Galų gale ta ekskursija tai buvo tokia labai įdomi, mes gyvaikščiom ir po kiemelius, ir po tokius įvairiausius užkabarius ir matėm įvairiausius tenais ir statulėlės paslėptas ir taip toliau. Tai aš įsivaizdavau, kad tam vaikui irgi buvo įdomu. Aš manau, kad jam ko gero įdomu ir vėliau buvo tos ekskursijos, nes ir klausiu, ar tau įdomu, įdomu. Aišku, jisai labai džiaugiasi, kad gali prieiti prie gydės, stverti už rankos ir kažką tai jai papasakoti savo ten kažkokias tai pasakas, jau kad aš net neklausiau, net negirdėjau. Nu, gyvenimą jis ten pasakoja. Tai va, kažkokį ten savo gyvenimą, nes jisai iš tiesų toks komunikabilus vaikas, jisai mėgsta šnekėti su žmonėm, tuo metu tikrai labai mėgo šnekėtis, drąsus buvo. Dabar jau ir pats sako, aš dabar tiek nedrįstu, kiek drįsdavau, kai mažas buvau. Tai va, tai manau, taip ir iš tiesų, kiek galiu, tai su juo keliaujam, važiuojam, tai kai važiuoja mašina, tai jisai šturmanas būna, sako, kur važiuoti, kur sukti ir taip toliau, tai tas irgi labai gerai. Na va, ir taip ir gyvenam. Nes man tai iš tiesų pasirodė labai žavu ir tikrai daugiau ateina žmonių, kurie atsiveda vaikus ir tikrai nebūtinai, kad jie ten viską, nėra tokio tikslo, kad jie suprastų viską, kas vyksta ten visų pusę valandos, ten kalbėjo ten apie cerkvės kažką, nu taigi nebūtina viską suprasti, bet man tikrai atrodo, kad tas jausmas, emocija, kažkoks kvapas, pavyzdžiui, cerkvė jaučiamas, ar kažkoks užkobaris, ar ne, ten kažkokia, kaip sako, statulėlė. Galų galiais irgi senamiesti gyvena. O atsimenu, Gėlių gatvėje, sakė, tuo metu gyveno. Taip. Bet vat, ir man kaip, tai čia prieš 7 metų ir aš atsimenu, ką tas vaikas man iš tiesų pasakojo. Na ir iš tiesų jūs šalia viso to, ką apie save pasakojate, jūs dar ir pati, na aš jūs pristačiau ir kaip gidę, nes jūs turite tokią profesiją. Ir tikrai, ne taip ir seniai, man atrodo, prieš porą metų, baigėte taip išsilaikiau gidų kursus. Kas jūs atvedė iki to, iki tų kursų? Ten tikrai yra, ką mokytis, yra, ką veikti, reikia laiko skirti tam. Na, iš tiesų, tai viskas ateina iš vaikystės, kaip pagalvoju, absoliučiai viskas, dėl to, bet gal reikia ir su tą mintim ir Mykolas stengiasi kuo daugiau visur pasimti su savim ir taip toliau, kuo daugiau supažindinti su įvairiausiais dalykais. Ir man lygiai tas pats fotografija iš vaikystės, nu, aš tokia gal labiau prie humanitarinių mokslų esu, nors baigiau ekonomiką ir ta mano žurnalistika buvo verslo žiniuose, tokia verslo žurnalistika, finansų ir rinkų. Buvau reporterė, paskui redaktorė skyriaus, tai finansų rinkos, tai reiškia vertybinių popierių birža ir taip toliau, kainos akcijų ir obligacijų krenta ir kyla ir reikėjo aiškinti, kodėl ir taip toliau. Tai buvo nepaprastai man irgi įdomu, ta mano ekonomika labai labai pravertė. Ir pasitarnavo irgi galų gale, kad man tapo nepaprastai įdomu vis dėlto rašyti apie šitą sritį. Na, o istorija, šalies istorija ir Vilniaus istorija irgi buvo visuomet įdomu ir mokyklai domėjausi istorija. Kokie jį ten bebuvo, bet ačiū Dievui, mes turėjom tokius labai gerus, protingus mokytojus, kurie ir papasakodavo kartais įdomių dalykų. Na va, tai ir tie gydų kursai, tai iš tiesų irgi tokia seniai seniai apie tai galvojau, visą laiką planavau, bet per tuos darbus, aišku, ten
nelabai išėjo dar vienus mokslus baiginėti, ne ta tiesiog tematika buvo. Mhm. Tai va, kai atsirado daugiau laiko, kai atradau daugiau laiko, tiesiog nuėjau į kursus. Ir pavyko įgyvendinti tą savo iš kažkur iš seniai atėjusi. Ir iš tiesų... Tokį norą. Ir dar nepasakiau, aš gydė su Mo muziejui, tai dar plius ir tas toksai, nu, kaip meno čia pasakius, pasaulis. Meno pasaulis, arba kitaip sakant, esu tas stovėjimas, gyvenimas prie meno, kas irgi yra atėję iš vaikystės, nes nu, architektai tai nori, nenori irgi iš tos srities vis dėlto, nes ir sesuo, ir kaip sakiau, ir Svainis, ir mano draugai Dailės akademiją baigė, tai ten visokio meno buvo, ir klasiokai, nu žodžiu, tikrai daug buvo tokių žmonių iš tos srities, na, yra šalia. Tai man visa tai irgi buvo nepaprastai įdomu. Na, ir vat baigiau tos gidų kursus, kurie iš tiesų buvo labai įdomus. Nežinau, tikriausiai nesakysiu, kur baigiau, nes, nu, kaip gal nereikia reklamuoti, nes dabar daug tų gidų kursų ir tikrai manau, kad labai įdomus yra dauguma jų ir mums irgi dėstytojai labai pasisekė, kad gavom gerus dėstytus ir istorija buvo labai įdomi ir geografija, o meno istorija, tai iš viso taip patiko visiems, kad net paprašėm, kad pratestų tas paskaitas mums dėstytojo, kad mes sakėm, norim dar ateiti, nors kursai jau baigėsi. Tai va, žodžiu, tikrai buvo labai įdomu, kaip visada sužinojau, kad labai daug ko nežinau. Atrodė, kad žinau ir apie Vilnių, ir apie senamiestį, iš tiesų visą gyvenimą gyvenus, su daugybė žmonių bendravus, architektai pažįstami, žinau, kas kur statėsi, kur stovėjo ir taip toliau, ir atrodė, kad tikrai daug ką žinau, bet aišku, kai pradėjau gilintis ir mokytis, tai pasirodė, kad... Kad gal ne tiek ir daug. Taip, tai čia yra, kas dar sakė, nebeatsimenu, Mantenis sakė, kuo daugiau mokausi, tuo daugiau suprantu, kad per mažai žinau. Žinau, kad tuo daugiau reikės mokytis. Sokratas, nu kažkas taip panašiai iš filosofų. Jie iš tiesų abudu, jie taip sakė, gal skirtingai. Manau, kad ir ne jie vieni taip sakė. Tai, nu žodžiu, mintis tai ta. Taip. Tai va, ir aš lygiai taip pat pasijutau ir dabar perku labai daug knygų. Apie Vilnių? Apie Vilnių, jau kokios trys taip krūvos. Eilėje laukia? Oi, ne. Trys tai čia labai mažai, laukia daug daugiau, trys krūvos tokios, kadangi tai albumai, didelės knygos, storos, tai vis dedu kažkur tais į vieną krūvą, į kitą krūvą ir taip skaitau, vieną pasiemu, kitą pasiemu, trečią pasiemu, aš taip skaitau nebūtinai, kad vieną pasiemu ir iki galo perskaitau. Pasivartau, jeigu reikia, pavyzdžiui, kažkam tai kažkur tais, tai ir taip toliau, žodžiu, knygų daug. Nu, atrodo, neišsemiami dalykai, iš tiesų galėtume kalbėti dar ir ilgiau, nes vajūrų knygas keliauja mūsų pokalbis, bet mūsų laikas yra ribotas, visko nepavyks iškalbėti, bet tikrai galima tiesiog na, nežinau, inspiruoti kažką ir patiems pasimti albumus, pasimti fotoaparatą, nebūtinai fotoaparatą, telefoną, eiti paieškoti kažkokių tai kampų, palandžioti kiemais, galų gale prisiminti tai, kame mes gyvename vaikystėje, kas mus domino ir va, žiūrėkit, galbūt po 40 metų į tai mes vėl ir sugrįšime. Taip, tuo labiau, kad Vilnius tikrai yra labai fotogeniškas miestas, daugybė gražiausių faktūrų, mūrų, stogų, spalvos labai gražios, galima ir nespalvota fotografija ir aišku, galima semtis iš mūsų fotografų darbų, vartyti albumus. Va dabar irgi susiradau 55 metų albumą, kur tikrai nepaprastai gražios, nepaprastai gražios juodai baltos fotografijos tokiam gatvelėm senamiesčio, tai sakiau, eisiu iš tų, stengsiuosi susirasti maždaug tą patį tašką ir fotografuoti, kaip dabar šiuo laiku jau šiuo laikinis Vilnius atrodo. Nes tenais, aišku, dar po karo, dar daug jau sugriuvę, gal net ir nebelikė tų pastatų, bus ir arkų, ir arkelių, ir čerpinių stogų, tai žiūrėsim. Na ką, tikrai labai ačiū Jums už tokį pasidalinimą savo, na, savo veiklomis, savo išgyvenimais ir atsiminimais.
Primenu, kad šiandien studijoje lankėsi žurnalistė, gidė, fiksuojanti tiek žmonės, tiek ir miesto gyvenimo elementus fotoaparatu Audronė Ranonytė. Su jumis bendravau aš, Gabija Lunevičiūtė. Iki susitikimo, kitą savaitę tuo pačiu metu. Ekskursija su Gabija.